Sveiki. Kaip matot, ruduo atėjo, bet vasara niekur neišėjo. O aš kalnus ir vėl keičiu į mišką. Šiandien labai trumpą įrašą norėjau padaryti. Dėl ko? Prasidėjo ruduo, artėja, taip vadinamas užtemimų koridorius, kuris prasidės jau šį sekmadienį, rugsėjo 7 dieną, mėnulio užtemimu. Rugsėjo 21 turėsim saulės užtemimą ir dar 9 portalas rugsėjo, tai reiškia 9 mėnesio, 9 dieną 2025 metų, kas irgi 2025 sudėjus, irgi gaunam 9, 3 devynetukus, tai čia stiprus laikas. Stiprus laikas, kada gali nutikti visko. Va, ne tik tai uodas gali nutūpti ant kaktos. Gali nutikti patys įvairiausiai įvykiai ir svarbu juos praeiti, neįklimpstant ir neįstringant sunkiose būsenose. Ką daryti? Žinot, visą tai, kas vyksta, aš dairausi aplinkui, nes man miškas toks gražus, dangus giedras, bet šį kartą tokia forma nutariau įrašyti video, kad nejudėtų vaizdas. Tai tik tai dairausi, o jūs klausykit manęs, jeigu įdomu tai, ką pasakoju. Taigi, viskas, kas vyksta ir kas rugsėjį, kas kitus mėnesius vyks, kas rugpjūtį vyko, kas vyksta dabar išorėje, yra ne dabar. Visą tai, ką mes matom, ką jaučiam ir ką patiriam, yra praeitis. Painiai sakau ir galbūt neįtikinamai, bet mūsų būsena kuria tikrovę. Mūsų būsena kuria kūno savijautą, kuria santykių dinamiką, kuria išorės įvykius, kitų žmonių reakcijas į mus. Taip veikia atspindžio dėsnis. Netgi jeigu netikit atspindžio dėsniu, pabūkit mano lauke, nes noriu dalintis lengvumu ir noriu dalintis išėjimo iš sudėtingų situacijų įveikos būdais, kuriuos esu pati atradusi. Pagrindinis iš jų, jau minėjau, yra atspindžio dėsnis, tai reiškia, kas viduje, tas išoriai. Pasaulis tik atspindi mus. Kaip tai vyksta? Jeigu aš galvoju, kad žmonės yra pikti, pavydūs, kenkėjiški, aš tokius ir sutinku. Tačiau jeigu aš galvoju, kad žmonės yra geranoriški, jeigu pasaulis su manim švelnus, arba kaip aš mėgstu sakyti, mano pasaulis myli mane ir rūpinasi manimi, tai pasauliui nelieka nieko kito, kaip atsakyti į mano tą tokį, netgi nelūkestį, tai nelūkestis, tai yra žinojimas apie jį. Tu toks. Jeigu aš sakau gyvenimui, aš tave myliu, tai kas jam lieka? Jisai ateina ir sako, tik apkabinsiu tave, pasirūpinsiu tavim. O jeigu aš sakau, gyvenimas sunkus, varganas, čia kančia, įtampa, sunkumai, netektis, jisai sako, nu ką darysi, jeigu tau to reikia, jeigu tu taip galvoji, tai tebūnie tau pagal tavo tikėjimą. Todėl tai, kas vyksta dabar, konkrečiai dabar, tavo gyvenime, gero ar blogo, yra praeitis. Yra tavo praeities būsenų, tavo minčių, kurios dažnu atveju kartojasi diena iš dienos ir po daug kartų. Ir tų vidinių įsitikinimų ir vidinių programų rezultatas. Todėl, kad ir kas vyktų, žinok, kad kovoti su išorė, gailėtis, apgailestauti, neverta. Taip, jausmai ir būsenos ateina, mes juos priimam, tačiau juose neustringam. Neustringam dėl to, kad sunki būsena nekurtų naujų situacijų, kuriuose vėl mes pajaustume sunkią būseną. Taip. Kad ir kas veiktų gyvenime, linkiu savo priminti, tai praeitis. Tiesiog čia ir dabar aš galiu tai pakeisti. Kaip? Rašymu. Jau į rašymo kursą nebekviečiu. Kas norėjo prisijungė, atėjo patys, kas jaučia vertę rašymo, tą daro. Aš tiesiog priminsiu vieną dalyką. Kiekvieną rytą verta eiti į dieną ir ją užkalbėti gražiąja ir gerąja prasme
mintimi, kurią mes užsirašom, bet jūs galite tiesiog savo priminti ir pasakyti, šiandien būtinai nutiks kažkas nuostabaus. Ką tai reiškia? Aš paleidžiu tą šviesos kamuoliuką, kurį turiu į savo dieną ir leidžiu nutikti tam nuostabiam dalykui. Leidžiu, nes mes patys leidžiam nutikti stebuklą, mes patys leidžiam nutikti geriem dalykam. Mūsų tas pasiūstas šviesos tikėjimo ir žinojimo kamuoliukas, jisai kuria situacijas, jisai kuria santykius, kuria įvykius. Ir netgi jeigu vyksta kažkas ne visai taip, kaip mes planuojam, žinojimas, kad vyksta geriausia, kas yra man, padeda tai praeiti, padeda neįstrigti sunkiose būsenose, padeda jas paleisti. Padeda priimti tai, kas jau nutiko. Nes su tuo, kas nutiko, mes nieko negalim padaryti. Tarkim, va, čia mano telefonas padėtas ant nuvirtusio medžio. Medis jau nuvirto. Viskas. Jau nuvirto. Linkiu prisiminti. Tai, ką aš galvoju apie pasaulį, jis ir atspindi. Galvoju, kad jis yra švelnus, rūpestingas, globojantis, jis toks ir yra. Linkiu taip ir galvoti, kad ir kas vyktų, kad ir kas nutiktų. Su lengvumu, į naują dieną, kiekvieną rytą, o vakare verta prisiminti ir pabandyti ar užsirašyti, ar tiesiog mintise savo priminti tuos dalykus, o kas šiandien įvyko nuostabaus. Tai nebūtinai kažkokie ypatingi dalykai. Kad ir kas vyksta, tai yra nuostabu. Saulė šviečia, galiu pasivaikščioti miške, tai jau yra stebuklas. Oras šiltas, man tai yra stebuklas. Šiandien gavau netikėtai nuostabę puokštę gėlių dovanų. Tiesiog skambutis į duris, atsidaro duris, o ten nuostabioji mano kaimynė gėlininkė Sandra atnešė puokštę gėlių. Man tai stebuklas. Ir toks vat gerumas, viduje gerumas širdį nuo to. Žinot, kai mes iš kažko gaunam tą gerumą, norisi jį siūsti tolyn. Norisi toliau dalintis kažkuo, ko galim dalintis. Norisi kurti stebuklus tiek savo, tiek kitų žmonių dienose. Net ir paprastas arbatos, kavos puodelis irgi gali būti stebuklas. Žiūrėkit, netgi ne visi žmonės gali tą arbatos puodelį paimti į ranką. Ne visi žmonės mato, regi pasaulį. Ne visi žmonės gali vaikščioti, lipti. Šitas pasaulis yra nuostabus ir linkiu tau prisiminti, kad jau dabar yra gerai. Visai nesvarbu, kas vyksta. Šviečia saulė, lyja lietus, netgi jeigu sergi. Viskas, kas yra, yra reikalinga. Viskas yra dėl kažko, viskas turi savo priežastį. Viskas yra dėl mūsų, kiekvienam dėl mūsų. O daugiau apie visą šitą galbūt kiek keistą ar sudėtingą rudenį pasakosiu jau netrukus, gal kitą savaitę. Sakite informaciją, pasidalinsiu būtinai apie tai. O kol kas linkiu tau, tegul tau nutinka kažkas nuostabaus. Šiandien, rytoj ir kiekvieną dieną. Nuostabios dienos. Iki.